Dar kartą primename rizikos veiksnius, kurie žeidžia mūsų širdį. Aukštas kraujo spaudimas, didelis cholesterolio kiekis kraujyje, rūkimas, nejudra, nutukimas. Gerbiama daktarė, mūsų širdelė, darbštuolė, visaip galima sakyti apie daug labai gerų žodžių, nes kol ji dirba, tol mes gyvename. Taip, jeigu žmogui rūpi savo sveikata ir konkrečiai širdis, tai žmogus turėtų stengtis kiek įmanoma pagerinti deguonies aprūpinimą širdies raumenyje ir širdies darbą. Tai pirmiausia, reguliuoti savo rizikos veiksnius, nerūkyti. Rūkant mes kenkiam kraujagyslės širdies, aišku, trikdom deguonies apytaką ir visam organizme ir širdyje. Taip pat koreguoti spaudimą, koreguoti cholesterolį ir judėti. Judėjimas yra tikrai svarbu. Mes rekomenduojam judėjimą tiek sveikiem, tiek po infarktų žmonėms ir netgi pabrėžiam žmonėms, kad judėti po infarktų yra labai svarbu. Va, ateina pavasaris, medžiai po trupučiuką puošiasi žalių apdarų. Prašom, eikit pasivaikščiot, nebeslidu. Kaip žmonės sako, slidu, neinu pasivaikščiot, dabar jau nebeslidu, gražu. Ir jeigu gaunate gydymą, stengiatės viską padaryti, ką, kaip sakant, kad geriau, kad širdelė gerai trauktųsi ir gerai būtų aprūpinta deguonim, galima pasitarti su gydytoju ir papildomai pagerti vaistukų, kurie meldonium, kurie galėtų padėti širdelį dar geriau pasisavinti deguonį ir tas širdies raumuo, miocitas, konkrečiai ląstelė, dar geriau trauktųsi. Visi šie faktoriai trukdo širdies, sveriančios apie 300 gramų ir per parą pagaminančios net 35 kg energinių medžiagų darbui. O jos darbas – varinėti kraują, kraujagyslėmis po visus organus ir taip aprūpinti organizmo ląsteles maisto medžiagomis ir pašalinti nenaudingus medžiagų apykaitos produktus. Šis darbas įmanomas tik esant pakankamam deguonies kiekiu širdies raumenyje. Tam padeda deguonies įsisavinama gerinantis vaistai, sureguliuodami biocheminį procesą ir tinkamai paskirstydami deguonį širdies raumenyje. Antras šių vaistų poveikis – neleisti patekti į širdies raumens ląsteles dėl deguonies stygiaus susidariusioms medžiagoms, kurios žudo ląsteles. Mes širdies kraujotakai gerinti skiriame eilę vaistų. Vaistų, kurie veikia kraujospūdį, kurie veikia širdies susitraukimo dažnį. Tačiau mums labai svarbus ir tie vaistai, kurie gali veikti pačios širdies ląstelės medžiagų apykaitą. Bet vienas iš tokių vaistų tai yra meldonium, kuris keičia pačios širdies ląstelės medžiagų apykaitą, būtent kad mažina riebių rūgščių oksidaciją ir skatina, aktyvina gliukozės oksidaciją. Ir tuo būdu ląstelė tarsi sutaupo deguonį. Jinai daug geriau, daug optimaliau panaudoja deguonį. Tai iš tos grupės vaistai mums yra labai svarbus. Ir šitie vaistai yra skiriami gydyti šitos grupės preparatais sergantiesiam širdies lygomis, išeminė širdies lyga, esant širdies nepakankamumui. Lygiai taip pat šitus vaistus labai puikiai naudoja sveiki žmonės, sportuojantys žmonės. Arba tiesiog labai daug dirbantis, pavargę. Daug dirbantis, kuriems iš tiesų tenka atlaikyti didelius krūvius, kadangi šitas medikamentas turi ir, galima sakyti, energiją didinantį poveikį. Jis padeda treniruotis tiek širdžiai, tiek padeda toleruoti ir atlaikyti tuos didesnius fizinius krūvius. Gerbiama daktare, jūs kasdien šitoje klinikoje konsultuojat pacientus. Ir ką jūs matot, ar visi jie myli savo širdelę, ar visai pasitaiko? Dažniausiai tikrai mes lakstom, bėgam per savo kasdienius rūpešius ir nesustojam, nesusimastom, kad mūsų organizmui taip pat ir širdžiai reikalinga pagalba ir reikalingas, kaip aš sakau, stop ženklas. Dažniausiai žmonės susirūpina jau prasidėjus komplikacijom, ligom, pavyzdžiui, koronarinė širdies lygai. Tada atsiranda stop ženklas, nes išsigasta. Galbūt vieni ilgiau, kiti visam gyvenimui, keičia gyvenimo būdus, bet jau sergant. O aš rekomenduočiau keisti gyvenimo būdą tada, kai dar nėra problemų didelių su širdimi. Ir stengtis įgyvendinti, kaip sakant, kuo daugiau gerų dalykų savo organizmui, kai mes save laikome sveikais, kai esame sveiki iš tikrųjų. Tai kaip aš minėjau, koreguoti rizikos veiksnius ir jeigu šeimos daktarė rekomenduoja ar kardiologas rekomenduoja pagerti meldonium, kad pagerėtų širdies aprūpinimas deguonimi. O
pasibaigus laidai su gydytoja Milda Kovaite galėsite pasitarti dėl savo širdelės.